Mėly šio vakaro klausytojai, koncerto pabaigai paklausykime dar dviejų šio nuostabaus kolektyvo kūrinių. Klaus Padelt, Karibų piratai. Ir Tauras Adomavičius, Dainų pynė. Na, o diriguoja šį kartą Juozo Karoso muzikos mokyklos pučiamųjų orkestro vadovas Vilmantas Surdokas. Thank you.
Labai ačiū šiam puikiam kolektyvui. Na, o dabar į sceną norime pakviesti norinčius pasveikinti mūsų mokyklą. Lietuvos muzikų sąjungos atstovai, gerbiami Inga Maknavičianė ir Vytautas Alenskas. Labas vakaras. Mes atsiprašom, kad pirmai negalėjom išeiti į sceną, sugaišinom 2 minutes, tai dabar kalbėsim tikrai trumpiau. Ir iš viso, kam čia daug kalbėti, juk faktas, kaip sakoma, pilna scena. Tai iš tikrųjų, viena pirmųjų pokario mokyklų Lietuvoje įkurta, gyvoja, laikosi, plečiasi iki šių dienų. Ir mes žinom, kad įvyko ne vienas koncertas visą savaitę prieš šitą jubiliejinį renginį. O šiandien iš viso čia yra muzikos fiesta didžiulė, patys solistai, duetai, ansambliai ir žinoma, pats gražiausias dalykas, kad jie labai, labai bendrauja gražiai su savo užsienio kolegomis, su savo bendramoksliais, bendramžiais ir tai duoda patį gražiausią dalyką. Na, o čia mudu esam su kolege Inga įgalioti Lietuvos muzikų sąjungos prezidentės. Ir aš norėčiau perskaityti jos sveikinimą, nes ji pati ruošiasi. Šeštadienį vyksiančiame Lietuvos muzikų sąjungos ataskaitiniai rinkiminiai konferencijai, kuri vyks Vilniuje. Klaipėdos Juozo Karoso muzikos mokyklos kolektyvui ir direktoriui Sigitui Kusui. Nuoširdžiausiai sveikiname jūs gražiaus Klaipėdos Juozo Karoso muzikos mokyklos 70 metų jubiliejaus proga. Nepaprastai džiaugiamės ir didžiuojamės jūsų mokinių pasiekimais ir dėkojame už nuolatinį rūpestį Klaipėdos krašto kultūrą, jaunųjų talentų paiešką ir ugdymą, muzikos menos sklaidą ir bendrystę su Lietuvos muzikais. Šių jubiliejinių metų proga linkime, kad ir ateities sumanymus lydėtų sėkmė, kad jūsų patirtis ir veikla, iniciatyvos atneštų naujų kūrybinių idėjų, ilgai gyvuokite. Įsimintinų šventinių regionų visiems linki Lietuvos muzikų sąjungos prezidentė profesorė Audronė Žigaitytė Nekrošienė, na ir žinoma, mododo tarybos atstovai. Tad dar kartą nuoširdžiai sveikiname. Taip negaliu pradėti, kaip sakyti, mėly broliai ir seserys. Iš trumpo istorijos pristatymo aišku, kad Šimkus įkūrė Šimkaus konservatoriją, Karosas po karo grįžo atkurti Šimkaus konservatoriją, tada jis sugalvojo, kad reikia dar sukurti ir muzikos mokyklą, kad būtų kas mokytųsi Šimkaus konservatorijai. Vienu žodžiu, mes esam visi iš to paties nuostabaus muzikos lizdo. Sveikinimo žodį tarti nori Simono Dacho progimnazijos atstovai. Mylimi kaimynai, mes į jūs šalvosą mano švili žodžiais. Jei būčiau paklaustas jūs mokytojas, atsakyčiau, aš savo mokinių mokinys. Jei būčiau paklaustas, kas jūs jiems esate, atsakyčiau, aš kiekvieno jų pusė. Jei būčiau paklaustas, jūs juos pažįstate? Atsakyčiau, tiek pat, kiek begalybę. Jei būčiau paklaustas, kaip juos ugdote? Atsakyčiau, kaip obuolys savo sėklas. Jei būčiau paklaustas, kur jūsų pedagogika? Atsakyčiau, aš juos semiuosi iš žvaigždėtojo dangaus. Kviečiame uždarosios akcinės bendrovės Rutana direktorių Ramūną Ruzgį.
Ir pasveikinti su šio gražiu jubiliejų, su mūsų ilga bendradarbiavimo, puikiu bendradarbiavimu. Ir norim padėkoti už šį puikų koncertą, kuris įrodo, kad jūs dirbate tikrai ne veltui, gerbiamas direktoriu. Ir toliau tą linkmę. Norim palinkėti geros šventės, gerų akimirkų. Tegul jūsų mokyklo niekada laikas nesustoja ir tegul niekada nenutyla muzika. Ačiū. Kviečiame Rimą Šatkutę Radžiuvienę, mokytojo Alfonso Šatkaus dukra. Labas vakaras visiems, gerbiamas direktoriau, svečiai iš toliau ir iš arti, visa mokyklos bendruomenė, mokytojai, vaikučiai ir ypač jų tėveliai. Nes tėvelio roliai, mamytės roliai šiai mokyklai buvo ir aš su savo dukra. Дорогие друзья, мы поздравляем вас с вашим юбилеем. 70 лет вы уже радуете слушателей не только в Литве, но и за рубежом, и также у нас в Риге. И мы хотим вам подарить картину, автор которой наша учительница, которая не только профессиональная пианистка, но и профессиональный художник. Brangus klausytojai, brangus visom prasmėm, patys ištvirmingiausiai, noriu jums pasakyti ačiū. Ačiū, kad jūs atėjot, kad jūs buvot su mum, kad jūs mum padėjot aplodismentais, dėmesiu, nes mes be jūsų paprasčiausiai nebūtumėm šventę 70-mečio. O dabar teks laukti sekančio jubiliejaus, gal 71-ojo. Manau, kad pradėsim švęsti kasmet. Tikiuosi, kad jūs energijos gavot. Tai su ta energija nebedaug liko, bet pabaikime rimtai mokslo metus. Ačiū jums. Iki kitų kartų.